dar ir dėl to, na, rotacija mažesnė turi Virginijus Šeškus, lyginant su pasirodė aikštelėje. Parketur Benedekas Vara, tai dabar prižiūri, jis Edvino Šeškų. Iš ginklų Jonavos yra Šeškaus žaidimas ant tūso. Beveik dvietakis visoje lygoje. Vaidomi informacija. Po krepšių prie kairio liko Laksa, bet čia tolimo metimo renkasi Friedrichsonas. Ir na jau, čia dar ir šiokius tokius aklimatizacijos ženklus Evanas Maksvelas tik antradienį naktį atskrido į Lietuvą. O, ir pasisekė šiek tiek Jonavai. Šeškus prašoko į Normantas, rizikavo Margeris Normantas. Margerio gynybos. Trečias tritaškis. Fosterio atsakymas. Galėjo judėti arčiau krepšio mesti dvitaškį. Nėra čia ko slėpti visi savim. Matėm klaidų statistiką, Rytas labai daug klysta. Pusmičius. Ekodas dominuoja šį sezoną. Šeškus ką daro ir... Wow. Į kontaktą su Ehodu turėjo gynyboje Ehodą šioje situacijoje. Nu, labai ir ketvirta komandinė išnaudota. Rungtynių metu atlikti tokius ilgus perdavimus. Šeškaus metimas aukšto trajektoriją per aukštesnį varžovą. Iš toli netakavo. Prieš tai pataikė. Šeškus meta iš toli. Trys taškai. Edvinas Šeškus. Pripramėte, bet pasitikėjimo savimi tikrai turi. Edvinas, tu bando neleisti priimti Šeškui kamulio. Dabar tik sulaukė perdavimo Šeškus, bet toje padėtyje ir smeigia dar vieną tritaškį Edvinas Šeškus. Puskičius. Šeškus prieš Fosterį. Turi žaist. Užtikrintai Edvinas Šeškus dar kartą rodo. Fosteriui 2 plus 1, Edvinas Šeškus gali tapti šio mačo didvyriu. 22-asis Edvino Šeškus prieš pertraukėlę pelnė dvitaškį su pražanga. Tas 5 sekundės skirtas metimui atgauti kvapą.